Labas vakaras, brangūs krepšinio aistruoliai. Iš studijos Vilniuje keliamės į Kauną, į Žalgirio areną. Atma šildymo ir vonios kambario įrangą pristato šias rungtynes. Kauno Žalgiris Utenos Juventus, tai Čeniškiai. Aleksas Peresas, atmestas kamuolys Lukošiūnui, šis meta iš trijų taškų zonos ir iš karto pateisina 9 taškus. Taip, ir žaidžia po 15 minučių. Čia Runkausko tritaškis. Praėjusią savaitę prieš Nevėžį vos vienas tritaškis iš 9. Ir jeigu Runkauskas pirmą metimą pataiko, gali būti ir jo diena. Ir čia Runkauskas būtent statiškai spaudė varžovus visoje aikštėje Stambule. Žalgiriečiai perėmė kaip būtų 3-4. Trys taškai ir pražanga Marius. Oi, geras perdavimas ir Martinas Gebenas į savo buvusios komandos krepšį. Eurolygoje meta neblogai, 47%. Na čia gali viską spėti padaryti ir rimtai susiplauti. Pastebi Gebenas Lekavičius, šis pro galinę liniją, gražiai. Žaistas kamuolys ir Ventus neblizga puolime, tik 6 taškus pelnė šiame kelinyje. Čia leidžia mesti Nadžiui. Oi, giga. Štai dabar Gigos užtvara Krofordui. Darvydas likus 3 sekundį meta iš toli. Darvynas Juventus tritaškis. Na, kol kas. Sakyčiau, mesti daugiau tritaškių, gintis aikštę prie Žalgirį. Oi, kaip gražiai sužaidžia Bryantas Krofordas ir išsilaiko. Jis su kamuliu. Tikras, kad jisai valgo doną. Gal batoną reiks pastyti, vėlingoje pertrauką. Tik tai Žalgiriui bėda ta, kad labai prastai juos pataiko. Vos 3 taiklus tolimi šūviai, o čia... Ir Milaknis meta per aukštai, iškelta Dariaus Tarvido rankas. Ir kauniečiai gali persverti rezultatą. Vokapas iš toli ir Žalgirio komandos tolio šaudė artilerija. Kalbėjo apie komandos galimą atsipalaidavimą. Runkauskas iš toli. Ir dar vienas tritaškis su pražanga. Pažiūrėk, kaip renka pozicinę ataką. Pabaigsiu mintį, 3 Milanovo taškai. Jie šiek tiek... Taip sakant, Žalgiris tritaškių pataikymą nuo 20 pakėlė iki 80, o čia taškai su pražanga. Ne vieno. Lekavičius. Aukšta trajektorija, meta Lukas Lekavičius. Na, privalumas yra tas minkštas. Turi 4 pražangas. Ir klysta Žalgiris. Darius Tarvydas pasileidžia į priekį. Dėta kamuolį iš viršaus. Vėl ties klaidos ribą žaidė Žalgiris. Jakūnas. Laisvė šį kartą pasinaudoja. Čia Šurskis iš trijų taškų zonos, 3 taškai, 7. Lytėjus ten bando truks plyš atakoti 4 pražangas, turi Jūciką, 3 taškus pelno Paulius Jankūnas. Jūcikas vėlai pradėjo žaisti krepšinį. Ir Zekas Lytėjus mėgaujasi dėjimu. Julius Lytėjus, be pražangos, Julius Jūcikas. Lukas Lekavičius starto žaidimą. Milaknis šansas čia. Ir jeigu ne taškas, tai... Vokupas arčiau krepšio. Lekavičius iš toli. 3 taškai. Tai tikrai galutinį tašką. Žalgiriečiai nėra prasmės. Kągi, sveikinimui Žalgiriui. Labai sunki kauniečių pergalė.